Labas, ar norėtum patekti į vieną geriausių komandų Barboroje? Tokią turime čia, Vyveriuose. Tuo ir įsitikinsi. Ačiū. Dirbame kaip komanda, visada vieni kitiems padedame. Man patinka žinoti, kad šalia kolegos, kuriais galiu pasitikėti. Rezultatą siekiame kartu, todėl žinau, kad pasieksiu savo tikslus ir gausiu gerą atlyginimą. Barboroje dalinamės ne tik darbais, bet ir skanimis pertraukėlėmis. Laimėjimus ir pergalės taip pat švenčiame kartu. Esame ne tik kolegos, bet ir geri bičiuliai, todėl mums natūralu rūpintis vieni kitais. Taip, taip, būna ir tokių istorijų. Prisijung prie mūsų komandos Vyveriuose.